Audrius Bačiulis, Algis Ramanauskas. Ir mes pradedam mūsų eilinį epizodą ir žadėtasis Baltarusijos apžvelgimas. Kasgi ten vyks? Ne, kai sakoma, sudėliokam taškus, pradėtų jau dviejų temų. Kad visos baimės dėl Baltarusijos, kurios buvo kilusios šia prieš naujus metus, jis buvo sukeltos prieš naujus metus, rusiškos propagandos, kurią mus iškė labai skaniai valgo, įsisklaidė. Buvo čia berods 10 ar 11 dieną Lukašenkos posėdis, ar tai su ministro kabinetu, ar tai su valstybės taryba, kaip ten pas juos vadinama, čia neesminis dalykas, aš tai nesakau galvos dėl to, Lukašenka ten vadas yra. Jis surinko visus savo pavaduotojus, vadinkim, taip ir pasakė, jūs čia baikit kalbas apie kažkokius susijungimus su Rusija, nenusimatys. Taškas. Buvo laikai, kai mes kalbėjome apie bendrus dalykus, Rusija nepadarė, ko turėjo padaryti, ir baigta. Ir mes dabar, jis taip paskelbė, kad va čia su Rusija yra biški problemos, nu, aišku, jį dusina dėl naftos mokesčių. Nu, tai mes pirksim naftą iš Venezuelos. Ir vešimės ją per Lietuvą, arba Lietuva, jeigu nesutiks, per Latvijos uostus. Na, ne pirmas kartas. Čia apie tą idėją Baltarusija vešės naftą iš Venezuelos jau buvo ne kartą paskalbta, ten jau buvo netgi skraidė jisai į Venezuelą pas asmeniškai, žadėjo ten pastatyti agraharadokus, kaip jie vadinasi. Prieš tokie, metus iškui. Jo, čia tokie modernus kolhozai Baltarusijos. Nu, nieko neišėjo, bet tuo momentu jisai sužaidė, kaip jam reikėjo, susitvarkė su Rusija naftos ir dujų tiekimus. Dabar žaidžia tą patį žaidimą, aišku, Rusija kontržaidimą žaidžia. Tai yra, vat, vėlgi, kur mūsų žiniasklaida suvalgė rusišką propagandą, nemirktelius apie tą dujų terminalą Kaliningrade, kur čia vat, buvo paleista žinia per Interfaksą, kurią visi mūsų iškiai atkartojo, kad štai Rusija atsijungė nuo vamzdžio, kuris eina per Lietuvą į Kaliningradą ir dabar tiek tenai iš suskystintų gamtinių dujų terminalo plaukiančių, nu kaip ir Lietuvoje. Mhm. Tik pas mūsų Independence, ten Maršal Vasilevskį vadinasi. Joko, ir tai Putinas buvo atvažiavęs, žinai, atsireportavo vietinį, kad štai tavo iš prezident, mes čia atsukom kranelį, žinai, nuo Lietuvos. Na, pirmiausia, tai buvo iš anksto su Lietuva suderintas atjungimas keliom valandom, kad, nu, jie pažiūrėt, ar jie gali priimti iš to savo laivo dujas, ar negali priimti. Nu, būtent tą trumpą atsijungimą jie paskelbė, kad jie atsijungė ir ta visa mūsų žiniasklaida draugiškai ištransliavo. Čia, žinai, mes kalbam apie informacinį raštingumą, apie tada kovą su fake news ir panašiai, kaip čia mes mokysim, aiškinsim tautai, kaip reikia suprasti. Atsiprašau, kada mūsų negi naujienų agentūros, pačios patikimiausios, kaip ir BNS, suvalgo rusišką propagandą, net nemirktelios, kaip tiek, karos riebus lieka, tu užmaukom kabliuką. BNS rašo karinis tankas. Tai ne pas baisiausias dalykas iš įmanomų. Tai va, iš esmės, tas pagazinimas su Maršalu Vasilevskiu, tai buvo pirmiausiai skritas Baltarusijai. Bet aš jau, kaip minėjau praeitoje laidoje, yra toks dalykas, kaip Baltarusijos požeminės dujų saugyklos, be kurių Rusija negali apsieiti žiemą. Kodėl? Vamzdynai taip yra išvedžioti, dujų vamzdynai, kad va, žiemos metu, tam, kad užtikrinti Peterburgo ir Pskovo aprūpinimą dujomis. Mes kalbėjom praėjusiam epizodą. Jo, taip, mes kalbėjom šitą, bet priminti visada sveiką, nes ne viską žmonės mato. Ja. Šiuo metu šitą dalyką Rusija užsitikrina iš Latvijos, iš Inčiukalnio dujų saugyklos, bet Latvija, kaip mes žinom, yra NATO ir Europos Sąjunga, ir ta Inčiukalnio saugykla yra nuomojama. Jis ten yra kalnuose, ne, požeminė. Nu, jeigu Latvijoje yra kalnai, tai aš baleto šokėjas. Ten yra kažkokios tai uolos. Nu, tai taip. Gerai, tas. Bet ir tai nėra patikimas dalykas. Ir, atsiprašau. Ir be Rusija puikiai žino, kad bet kurią dieną Latvija gali paimti ir užrokti Inčiukalnį. Bet tada lieka tik tai Baltarusijos saugyklos. Ir jos yra gyvybiškai svarbios ir Lukašenka tą puikiai supranta. Dėl to jisai per daug nekreipė dėmesio į tuos gazdinimus. Štai padarė kitą labai svarbų diplomatinį žingsnį. Jisai paėmė, paskambino, atsiminu, kaip ne jisai pats, paskambino jo pavedimu užsienio reikalų ministras, paskambino Pompėjo pavaduotojui. Ir pasakė, žinot, mes čia buvom biški susipykę prieš kurį laiką. Ir mes biški pravarėm visų diplomatų iš Minsko. Tai yra, Baltarusija 3 kartus sumažino leistiną kiekį Amerikos diplomatam Minske. Tai nuo 30 iki 10, žinai. Tai žinot, mes persigalvojom, jūs galite siūs, kiek jums reikia. Ir čia, žinai, čia jau nebe vaikų žaidimas su Venezuelos nafta. Kada yra atkuriami pilnaverčiai santykiai su Amerika diplomatiniai. Tai jau yra rimtas signalas Lukašenkos pajudėjimu ir panašu, kad Amerika priims šitą signalą.
Jo, bet... Taip, kad, sakau, nemanykim, kad Lukašenka staiga taps demokratų, Lukašenka netaps Lietuvos draugų. Čia tokių iliuzijų nereikia turėti. Bet mums to ir nereikia. Mums reikia, kad jisai nebūtų Rusijos gubernija. Bet jeigu jisai ne Rusijos gubernija, tai tegu jis ten daro, ką nori. Bet jeigu mano atmintis neklysta, tokie signalai šiuo atveju iš Medvedevo, man atrodo, taip. Atėjo būdami stiprus kaip niekada. Anksčiau būdavo, nu, ne tokia masteliu. Bet štiek, čia vėl niuansas. Ta signalą paleido ne Putinas, bet Medvedevas. Tai yra, tai nebuvo padaryta aukščiausių lygių. Ir Lukašenka puikiai supranta, arba bent jau apsimeta, kad supranta, jog tai, kas nėra pasakyta Putino, tas nėra pasakyta iš viso. Mes visi puikiai suprantam, kad Medvedevas nėra savarankiškas žaidėjas, kad jisai atlieka, na, čia, anksčiau Rusijos imperijoje buvo toksai postas, ministro draugas, tavariš ministra. Tai yra ministras, o tai, kas dabar mes vadinam visi ministrais, tai būtiesiai vadinam, kad ministras asmeninis draugas, kuris kažkokus tai reikalus tvarko. Tai vat, Medvedevas yra Putino draugas, o jo funkcija vyriausybė. Tai taip jisai gali išsakyti kažką tai tokio, bet tai, ką jisai išsakė, Putinas visada gali atšaukti. Bet kol Putinas nepasakė, kad mes imam Baltarusiją, tol viskas pusė velnio. Tai Baltarusijos kariuomenė turim ką nors? Žinai, aš specialiai ją nesidomėjau, bet bent jau pastaruoju metu. Bet, aš labai atsimenu gerai, kad prieš kokius 15-20 metų Rusija labai pavydžiai žiūrėjo Baltarusijos kariuomenę, kadangi Lukašenka, kuris kaip ir visi autoritariniai valdovai, jisai rūpinasi kariuomenė, rūpinasi saugumo tarnybom, jisai padarė reformą, labai stiprią savo kariuomenės, ką reikėjo sumažino, pakeitė valdymo struktūrą, labai griežtai kovojo su dedovšina, labai griežtai. Tai buvo principinis dalykas, kad jaunas Baltarusis eitų kariuomenę tarnauti nebijodamas. Ir jis karinylino dedovšina? Taip. Jis karinylino? Na, bent jau iš visų... Sunku būtų patikėti šiaip. Matyk, viskas priklauso nuo masto. Tai, ir pas mus kariuomeniai būna, kad kareivukai susimuša, ar būna, kad profesinės tarnybos karys duoda į lempą šauktiniui, bet tai čia yra gyvenimiški dalykai. Kariuomeniai vis tik tai yra toks nevaikų darželis. Ne. Bet to sisteminės žiaurios dedovšinos, kokia buvo sovietų kariuomeniai, pas Baltarusių seniai nebėra. Keista. Antras dalykas, jisai labai ūkiškai žiūri į paliktą jam sovietinę ginkluotę. Jisai labai daug juos gavo. Aišku, ne viską gali išlaikyti, bet yra pastatytos didžiulės saugyklos karinės technikos, ir kurios yra prižiūrimos. Ne taip kaip Rusijoje, kur kaip ir yra ta technika sandėliuose, bet kai reikia ją pajudinti, jis taigi paaiškėja, kad neseniai supūvusi. Baltarusija ją prižiūri, pas juos tai yra iš tiesa tarnybos rūšis tokia. Ir, nu, tegul tai būna propagandinės reportažai, kuriuos ten, man tekia yra vartyti, bet na, matosi, kad vien propagandą tu taip gražiai nepadarysi. Prižiūrėta. Ir čia nieko keisto, kadangi na, Baltarusijas yra ūkiškas žmogus iš savo natūros. O čia nėra mitas? O kodėl tu jie iš esmės mūsų pusbroliai? Žiūrėk, palauk. Baltarusių ten neliko, tavo žiniai. Jėzau, nu vis tiek yra pasidalimas, bet... Ne. Gerai, ten liko algi, nu, trečdalis. Paprastas dalykas. Sovietų laikais labai gerai buvo žinoma, kuriuose vietose Sovietų sąjungos galima gaminti visokią sudėtingą produkciją. Tai yra, kur žmonės moka dirbti. Taip, Lietuva. Ką, Baltijos šalis, Baltarusija, Rytų Ukraina. Rytų Ukraina? Ne taip, vakarų? Ne, rytų. Nes vakarų rytų. Ten smėlė, ypač šiptikus. Jo, Charkovas, supranti, Dniepropetrovskas, o tai buvo pagrindiniai sovietinio high-techo centrai. Taip, kad Baltarusijai, na, nėra atgrubnagi. Ir nepaisant, kai sakoma, visų sistemos trūkumų, kurios visi puikiai žinom, nes, kaip sakoma, kur prasideda kariuomenė, ten baigėsi tvarka. Bet pas jį tvarkos kariuomenė yra daug daugiau pas Lukašenką negu Rusijoje. Ir dar vienas dalykas, jie labai rimtai rūpinasi teritorinė gynyba ir rezervistais. Jie pradėjo tą dalyką daug anksčiau už Rusus, jau nekalbant apie mus. Pas juos tai ties borai vadinamieji reguliarūs būna, žmonės šaukiami į... Ir aišku, tai ten rašo pas save blogose, kad nu blemba, žinai, maždaug sovietčina viskas. Bet kaip tai apitė, kad nu viskas maždaug sovietiška, bet gražiai išsaugota, tvarkinga, nu... Kariaut galima. Tai yra, bet kita vertus, jis visiškai neturi pinigų šiuolaikiniai technikai. Pas jį aviacija iš esmės yra jau supuvusi. Dėl ko jisai laiko tuos 6 ar 9 rusiškus naikintuvus pas save. Ne, su 27 ten su variacijom kažkuriom. Tai. Aš juos visus vienodai vadinu, kadangi
ar ten su 27, ar su 30, ar 35 jie ant vieno kurpelio smauti. Nes jisai iš esmės savo lėktuvais jau savo oro erdvės negali prižiūrėti ir mes turim Baltijos šalių oro policiją, kur NATO dirba, tai vat ta oro policijos misija Baltarusijoje atlieka rusai. Aišku, jisai turi gerą priešlėktuvinę gynybą, kadangi jinai kartu su rusais padaryta. Kitas svarbus dalykas, tai yra būtent generaliteto paklusnumas vadui. Vat vienas pagrindinių dalykų, kurį Lukašenka darė nuo kažkur tai, dar turbūt prieš 2000-osius pradėjo. Jisai pradėjo savo visų aukštosios jėgų struktūros vadovybės valymus. Pirmiausia, jisai gražiai išvalė rusus, paskui jisai išvalė tuos baltarusius, kurie buvo baltarusiai tik tai pagal gyvimo vietą, bet realiai supranti buvo gyvenę mokėsi Rusijoje visur. Ir čia aišku, pirmiausia, tai buvo KGB. Baltarusijos KGB vadovybė jau seniai yra baltarusiai baigę Minsko KGB mokyklą. Taip, kai kurie iš jų siunčiami paskui pasimokyti į Maskvą, bet pirmiausia, jie pas save yra išmokomi. Ta tie Krasnoznamionų institut, įmėjai Andropovą, kurie buvo, jie buvo pirmieji pramesti velniop. Nes jiem reikia ištikimybės. Nu čia kiekvienas diktatorius galvoja apie tai, kad na, saugumo struktūra turi būti sava. Antras dalykas, jisai panašiai elgės ir kariuomenė. Na, mes, aišku, baisiai jo nekentėjom už tai, kad jisai Skopčiką pasiėmė pas save. Vis tik tai krūvinos rankos už sausio 13 pasiėmė. Bet kita vertus, Skopčikas tokia biografija, priimtas Lukašenkos, buvo jam absoliučiai lojalus. Čia reikia suprasti bet kurio autoritarinio vadovo logiką. Žmogus, kuris turi savo biografijoje dėmę, ypatingai krūvino dėmę, kurį tu paimi pas save, jisai bus tau absoliučiai ištikimas, nes daugiau jis nebeturi kur eiti. Yeah. Vat, ir jisai kitus lygiai panašiai renkat. Ir kaip jau praeitą kartą minėjau, Baltarusijos generalitetas, aišku, jie pavydžiai žiūri į rusus, pagal tai, kiek technikos jie turi, kaip finansuojama, nes, aišku, dabar jau Rusijos kariuomenė finansuojama nepalyginamai geriau negu Baltarusijos. Nes Baltarusijos, kai aš sakiau, visas Baltarusijos biudžetas yra mažesnis už Lietuvos, tai tu įsivaizduoji, koks yra jų karinis biudžetas. Bet kita vertus, na, bet kuris karininkas, kuris tarnauja iki generolo laipsnio, jis jau truputėlį dievas. Ypatingai šitose visose rytų kariuomenės. Ir kada baltarusų generolą, kuris ten galbūt yra vos neapygardos vadas, supranti, kažkoks tai rusų generolas majoras ar net šis pulkininkas, žinai, šuns vietoje laiko pratybas, reiškia, tu čia aš nedaryk tą dalyką, na. Tik hebraina, žinai, per dušę. Turim tai, manai, kad jie yra mūsų pusbroliai genetiškai? Oi, nu, tie, kurie baltarusiai, taip. Ja, tie, kurie baltarusiai, kai kurios teorijos sako, kad jie yra pusiau baltai. Nu, tai būtų. Baltų ir slavų. Tai aš tai ir ką, pusbroliai, nu. Genetiškai, jo, bet mąstysenos prasme, tai... Nu, tai ko tu nori, bet... Aš visai labai skaičiu. Bet apie baltarusias panas būdavo šnekama mano studijų laikais. Kad maždaug rusai jų nelabai mėgdavo, kadangi tokios maždaug... kaip čia lietuviškai pasakyti, rašiotlyvoje. Išskaičiuojančios. Jo, tokios ganytinės savanaudiškos mergaitės, žinai. Ne, kad nuo dušio supranti, nuėt naktį smagiai praleisti. Iš kart galvoja, žinai. Ar jisai, maždaug, koks potencialas supranti sukurti šeimą, žinai. Jeigu ten nenusimato, tai baltarusės, žinai... Mano vienas draugas buvo pritrenktas, jis nuvažiavo į Minską ir užėjo į banką, į darbo pabaigą. Ten jau buvo kažkas ties šešiom ar kažką. Ir jis klausė mergaitės, kuris sėdėjo prie... No, sako, vidas kalki yra būtų. Ir jiems sako, a kutą paidžiau? Tai palaukti, atvažiavo supranti užsienietis, mielas mano. Tai potencialus, kaip sakoma, naudingas vyras. Ne, ja, matėsi. Klausyk, kalbant apie Baltarusiją, mūsų žvalgas iškrito ar buvo išstumtas? Žinai, į šitą klausimą gali sakyti tik baltarusių kagibistai, kurie tikriausiai stebėjo ten viską. O tikrai stebėjo, ne? Nu, bent jau manoma, kad turėjo stebėti, nes turistų viešbučiai nuo senų laikų dar KGB buvo aprūpinti stebėjimo aparatūrą ir kai aišku atvažiavo, supranti, NATO šalių diplomatai, nes ir amerikiečiai gyveno greta ir kiti, tai aišku, juos turėjo apgyvendinti tuose kambariuose, kuriuose stebėjimo aparatūra buvo. Tačiau aš vartoju tokį terminą žuvęs. Tai yra, nes aš negaliu tikrai teikti, kad jisai
buvo nužudytas, bet man niekaip, aš pažinojau gerai Vytą Amžinatilsį, man tikrai niekaip nesiriša variantas, kad jisai staiga ėmė ir iškrito per langą, tu labiau užsilipęs ant jo nusišiurkšt. Nu, tai yra nu, visiškai netokio tipo žmogus. Taip, kad čia yra pakankamai miglotas dalykas. Aš atsimenu, čia prieš kažkiek tai metų, vienas Amerikos ambasados darbuotojas mane pakvietė papietauti, pasišnekyti irgi panašų klausimą uždavė. Tai aš sakau, vyrai, tai jūs gal saviškai pasiklauskite, kiek gretimam kambarį gyveno. Nusipurtė, žinai, ir pasibaigė mūsų pietus. Na, ar išsėmėm Baltarusių pajėgas? Nu, kol kas taip.